vokiečių tautinę tariamą mažumą ir taip toliau. Tuo labiau dar didžiausias pavojus kilo todėl, kadangi Hitleris ir visa hitlerinė valdžia labai glaudžiai bendradarbiavo su Lenkija, su Pilsudskiu, Geringas, Gebelsas ir kiti vykdavo į pas Lenkus medžioklę ir teko matyti kai kurios tokius nutarimus, kad Pilsudskis teismo proceso metu, kada buvo, Pilsudskis jau buvo susitaręs su Hitleriu, kad Hitleris pasiima visą Žemaitiją iki Nevėžio, o visą rytų Lietuvą užima Lenkiją. Jeigu Lietuva nesiliaus, žodžiu, persekioti vokiečių, vokiečių. Tačiau 38 metais, kaip žinome, jau Vokietija tiesiai šviesiai pareikalavo baigti persekioti vokiečių nacistinio kopijo partijas ir leisti laisvai veikti Klaipėdą Vilniaus krašte vokiečių visom organizacijom. 39 metais, kaip žinome, Hitleris pareikalavo, kad Klaipėdos kraštas būtų perduotas Vokietijai. Tačiau tie jūs, kurie skaitėt šią ultimatumą ir priedus prie jos, tame ultimatumose priedose nėra nei žodžio apie tai, kad tai būtų vokiečių žemė, kad tai būtų etninė vokiečių žemė ir taip toliau. Beje, Smetonos pastangomis, kaip žinot, 28 metų sausio pradžioje buvo pasirašyta sutartis su Vokietija, Lietuvos sutartim ir nužymėtos sienų. Ir toje sutartyje taip pat yra pažymėta, kad Klaipėda, kraštas, ar taip pat mažoji Lietuva, kad tai būtų nuo kada nors buvę vokiečių žemė. Nužymė, kaip žodžiu, Lietuvos valstybės sienų nužymėjimą. Tačiau šitas sutartis, pripažinimas, kad tai yra lietuvių kraštas, lietuvių žemė, žinoma, nieko neteikė. Po 39 metų, kaip žinome, tai kovo 23 dieną, po ultimatumų įgyvendinimą, buvo priedose, buvo Klaipėdos dalis uosto perduota Lietuvai 99 metam, kad jie galėtų naudoti. Ir tame priedose ir toj sutartį buvo nurodyta, kad nė viena iš susitariančių valstybių nesidėtų su kita valstybė ir viena kito gims interesus. Tačiau praėjo 3 mėnesiai, kaip žinom, 39 metų rugpjūčio 23 dieną, Molotovo-Ribentropo paktas ir slaptuose protokoluose prietuose su juos, jau Hitleris pasidalino Lenkiją, Baltijos kraštus, tame tarpe ir Lietuvą, nepaisant, kad prieš 3 mėnesius buvo paskelbęs, kad gins Lietuvos interesus ir nesijungs su trečiosiom valstybėm. Tokiu būdu, nors Vokietija, Hitlerio Vokietija niekur neakcentavo, kad jie atsiima savo kraštą, nei taikos sutartį, nei sienos sutartį, nei ultimatumai, praėdos prie jos nėra žodžio, kad būtų. To pripažinama, kad Lietuva yra Lietuvos, bet jie kaip laikinai, liktai normalų, jis pasiėmė tą Klaipėdos kraštą ir kitus kraštus. Kai kas kaltino Smetoną, kodėl tu nekovoji prieš Hitlerio, kodėl tu susitikai su ultimatumu. Bet tai buvo tas kaltimas, niko nepagrįstas, kadangi Lietuva prieš metus priėmė tokį panašų ultimatumą iš Lenkijos dėl Vilniaus ir jo krašto pripažinimo Lenkijoje diplomatinių santykių užmezgimo. Tas pats buvo Müncheno sutartis. Kaip žinote, 38 metų vasarą dėl Čekoslovakijos, kada Hitleris pareikalavo sudėti ten krašto Lenkijai, vakarų demokratinės šalis, Prancūzija, Anglija, Italija ir Hitleris pasirašė Müncheno sutartį, kurią padovanojo Čekoslovakija Hitleriui. Plius, kadangi Lenkija tuomet draugavo su Hitleriu dar, atrėžė kampą ir Lenkijai nuo Čekoslovakijos.
Todėl pasipriešinimas buvo aiškus, kad jeigu tu neturi rėmėjų, negina tave kitos šalis, nieko tu nepadarysi. Dabar, ar Klaipėda ir jo kraštai, kas dabar skelia ypač Rusiją, kur nors, kad Klaipėda, kad tai yra, žodžiu, rusų žemė, kad tai galima žodžiu, būtų atiduota žemė. Ką rodo tarptautinė teisė ir dokumentai? Rodo, kad jie jokios teisės į tą kraštą neturi. Pirmas dalykas, Čerčilis, Rooseveltas ir Stalinas, jo, Teherano konferencijoje 43 metų, Jaltos konferencijoje, ne kartą aptarė ateities planus, kaip po karo bus su Baltijos šalim, tame tarpe ir su visa Rusijos Lietuva, arba Rytus. Jau Teherano sutartyse, aš turiu visas, bet neatimsiu jūsų laiko stenogramos, jau Teherano konferencijoje Čerčilis ir Rooseveltas sutiko, kad po karo mes Lenkijoje gražinsim, žodžiu, tai yra Lenkija mums gražins Lietuvą jau užimtą kraštą, Vilniaus kraštą, Gudijai dalį ir Ukrainai. Už tai Lenkijai bus atiduodama visa pietinė šita Prūsų Lietuva, tai yra nuo Karaliaučiaus iki Vyslo. O tai kompensacija už kada jos okupuotas minėtas šalių gražinimą. Tas pats nutarimas buvo pakartotas Jaltos konferencijai ir Potsdamo konferencijai. Įdomu, po Potsdamo konferencijai jau Nerius Valtas dalyvavo, o naujasis Amerikos prezidentas Trumena. Teko matyti jo užrašus ir jis po tos konferencijos parašė. Dėdė Stalinas, kažkas tai panašaus, žodžiu, įsireikalavo savo. Lietuva, Latvija, Estija, visa Prūsų Lietuva pasiima savo, perkeldamas dalį Lenkijoje visą pietinį. Dar daugiau išsireikalavo iš mūsų, mes pritarėme, kad Sovietų Sąjungos įtakos sferoje būtų Lenkija, Čekoslovakija, Rumunija, Vengrija, Čekoslovakija, visos tos vadinamosios liaudies demokratinės valstybės. Žodžiu, mūsų partizanai, mūsų kovojo, įsivaizduodami, kad ten jau tikrai čia kovoti mes atgausime laisvę nepriklausomybę, o iš tikrųjų jau buvo karo pradžioj pasidalintas. Beje, Amerikoje teko matyti sutartį, net 41 metų pabaigoj pasirašyta tik tai ambasadorių Tarybų Sąjungos, Anglijos ir Amerikos dėl naujo pasaulio pasidalinimo. Ir tame pasidalinime jau buvo, kaip Baltijos šalis paliktų po karo, paliktų Tarybų Sąjungai, šita Prūsų Lietuva padalinta per pusę šiaurinę, kaip atlygis už karą Tarybų Sąjungai, pietinė į Lenkiją, o ten visur liaudės demokratinės valstybės. O vietoj Vokietijos Prancūzijos įkurti jungtinės Europos valstyje. Visą Ramąjį vandenyną Amerika globojama. Ir tai Anglija ir dar Skandinavijos šalis tose paliktos. Žinoma, šitas dokumentas nepagrindas, niekur nebuvo ratifikuota, bet reiškia, kad tie planai egzistavo. Tas pat pasakyti ir apie Atlantos chartą. Mes gyrėme, džiaugiamės, mūsų partizanai visi kovojom už Atlanto chartą. O kas atskaitėte Atlantos chartą iki galo? Tarp kitko ir šitą lietuvį, Fuldos aktą irgi gilė Atlantos chartą, kad vadovaukamysim. Tad tą chartą be Amerikos ir Anglijos pasirašė ir Tarybų Sąjunga. Tarybų Sąjungos užrašas yra tas, kad su išlyga atsižvelgus į esamo laiko reikalavimą. Tai yra, kaip susiklosis reikalai, taip mes spręsime ir tautų likimą tame tarpe ir Baltijos kraštų. Dabar kas dėl mažosios Lietuvos arba Prūsų Lietuvos teisinio statuso. Jo suvereno
sakant, eina metais, suverenas išlieka suverenas. Gibraltaras šita, yra Anglijos užimtas prieš 30 metų. Tačiau jis, su Ispanijais Anglai tarėsi dėl Gibraltaro klausimų. Nors Gibraltare 95% gyvena anglų piliečiai. Einant, sakant, vagis plėšikas niekada neįgyja teisės į pagrobtą užgrobtą turtą. Niekada neįgyja teisės ir vokiečiai, ir rusai, ir lenkai į lietuvių žemę. Statuso nėra. Lenkam atiteko, tai yra Stalino pirkinį visą šitą trusų Lietuvos dalis, Stalino reikalavimo. Šiaurinė tarybų sąjunga kaip grobėsi. Fuldos nutarimą išreiškė tos suverenos tautos valią, kad tas kraštas yra lietuvių. Dabar, kokia to teisė? Mes dar užmirštam vieną dalyką, kad 47 metais Anglija, Prancūzija, Amerika pasirašė susitarimą dėl Prūsijos kaip žemės Vokietijoje panaikinimo. Tai reiškia, kad ji iškrito jau, kaip galima sakyti, istorijai. Vienintelis šeimininkas lieka suverenas, tai yra buvę mes, lietuvių tauta, lietuvių tauta. Kaip 89 metais po Vokietijos susijungimo, kaip žinote, buvo referendumas Vokietijoje, dėl Prūsijos krašto. Ar jūs pripažįstate jo atskyrimą ir jo vardą, ar ne? Visi pasisakė, kad tai užmirštas dalykas. Prūsija tai lieka, nebežina, kam niekam nebepriklauso. Bet mums tokiu būdu, džiaugdamiesi mums apie to krašto lietuviškumą, dėtodami giesmes ir taip toliau, labai yra puiku. Bet galvodama apie ateitį, kokia laukia to krašto ateitis ir tam, kas galėtų būti jo tikras šeimininkas. O kas mes dar nesam parengę, neturim tokio dokumento rinkinio, kuris įtvirtintų, pagrįstų, kad tikrai to krašto Lietuvė ne tik gražiai dėduolio, gražias knygas rašė ir taip toliau. Bet kad tas yra žemė, kad ta žemė yra lietuvių protėvių žemė. Nu, reikėtų sinikėti, kad šitai dar švesime 200 metų, tokia knyga bus ir mūsų būsimi vaikai ir anūkai galėsim įrodyti, kad tikrai ta žemė yra ne tik tai pagal dainas padavimus ir taip toliau lietuviška, bet iš tikrųjų ir juridinio būdų. Žodžiu, kol lietuvių tauta bus gyvas, skaitykim, tol tas kraštas gali būti ir turėtų būti lietuviškas. Dėkuoju jums už dėmesį, per daug aš atėmėjau jums laiko, nes ši tema yra labai sudėtinga ilga ir reikėtų labai daug kalbėti. Stiprybės jums. Ačiū. Reikėjo mums visos dienos konferenciją daryti tikriausiai, kai būtumėm išsikalbėję į valias. O man belieka pristatyti paskutinį kalbėtoją, mūsų renginio vieną organizatorių, viešosios įstaigos Nemuno Euroregiono Marijampolės biuro vadovą, Kristijono Donelaičio draugijos pirmininką Gintarą Skamaročių. Vargšas, mačiau, ten jau braukė savo tą pranešimą, trumpino. Pranešimas įdomus, jis skamba taip, mažosios Lietuvos arba Tilžės akto lūkesčiai, rezultatai ir įpareigojimai. Labas vakaras. Visų pirmiausia, tai norėčiau pasveikinti su šia iškelia data. Ir jeigu vasario 16 dieną minėjom pakeliai, su deramo valstybės vyriausybinių struktūrų dėmesio, tai šią datą, šį šimtmetį minė visuomenį. Reiškiasi, mūsų visuomenė truputėlį aplenkia mūsų vyriausybinės struktūras. O sakoma, kad kokia visuomenė, tokia ir valstybės vadovybė. Tai jeigu mūsų visuomenė renkasi ir minė šį aktą, tikiuosi, kad sekančios mūsų vyriausybės bus truputėlį geresnės.
Šiuo klausimu dėl Tilžės akto, dėl mažosios Lietuvos mes daug bendravome su prieš tai kalbėjusiais kolegomis. Ir iš tikrųjų, iš mano pranešimo liko tik tai keletos eilučių. Nenorėčiau kartotis, bet iš tikrųjų tik tai paminėsiu keletą svarbesnių detalių, ko mano kolegos nepaminėjo. Praeito tūkstantmečio pradžioje lietuviai turėdami vieną pasaulėžiūrą, vieną kalbą, vieną religiją, turėjo vieną galingą valstybę, valdomą dvasinių vadovų. Į šį kraštą pradėjus skirtis įvairioms skirtingoms religijoms, dėja įsibarstėme ir iki pat Tilžės akto priėmimo praktiškai nepavykdavo vėl burtis į krūvą draugin. Aš tik taip paminėsiu keletą detalių, bandydamas kalbėti apie tai, dėl kokių priežasčių nepavyko tada ir dėl kokių priežasčių nepavyksta šiandien mūsų renginyje matyti mūsų valstybės vadovus, nors kiekvienam asmeniškai buvo išsiųsti kvietimai dalyvauti šitame renginyje. 18 metais Tautinė taryba paskelbė savo sprendimą ir tiesiog bandyčiau klausti, ar mes visi, ne tik tai čia salėje esantys, bet ar mes visi kaip bendruomenė suprantame ir įvertiname tai kaip valstybė. Ar leidžiame visuomenei suprasti jos prasmę tuo met ir šiandien? Ar turime vidiniais galius atsispirti tai išoriniai, nuolat mūsų pančiai aplinkai ir nuolat mus spaudžiančiai? Įvairių laikotarpių Rusijos, Lenkijos ir Vokietijos karinės doktrinos skelbia vieną ir tą patį. Labai panašų šūkį, bet jis paaiškina, kodėl mūsų vyriausybinės struktūros bijosi šito kaiminių šalių spaudimų. O jau sako, kas valdys istoriją, tas valdys ir ateitį. Taigi, norint valdyti ateitį, tikriausia mūsų šaliai galima ekonominės ir kitokiais pagrasinimais daryti įtaką, tam, kad mūsų vyriausybinės struktūros nenorėtų ar nesugebėtų suprasti tos istorijos, kurie garantuoja mūsų ateitį kaip savotišką testamentą. Aš norėčiau atkreipti dar vieną dalyką, kad ne tik tai, kad neskiriamas tinkamas vyriausybinės ar Seimo ar prezidentūros dėmesys šitam kraštui, tačiau Tilžės aktas nuolat ir nuolat menkinamas ir bandomas sakyti, kad jau tarsi iš visų netoli. Iki tokio lygio priėjome, kad netgi vyriausybinis biudžetinis finansavimas yra skiriamas žmonėm, kurie niekina ir sako, taigi niekas nematė tų Tilžės aktų. Tačiau originalų nematėm ir mes, tame tarpe ir vasario 16-osios. Tačiau tikėjimas, kad vasario 16-osios aktas atsiras, visgi buvo ir jis, kad ir labai keistumo aplinkybėm, tarsi pamėtėtas, bet atsirado. Tačiau ar pats aktas yra svarbesnis? Svarbiausia tai, kad bendruomenė tuo metu buvo pakankamai lietuviška, kad jinai sugebėjo išrinkti tautos tarybą, kuri priėmė sprendimą, ar jie tą susirinkimo protokolą šiais laikais pasirašė tą pačią dieną, ar parašai buvo surinkti vėliau, tai nėra esminis dalykas. Esminis dalykas, kad bendruomenė išreiškė poziciją, kurią mes turėtume gerbti. Be visų paminėtų priežasčių aš tik noriu įvardyti, kad mūsų kaimynai labai gerai suprato, kas yra Tilžės aktas, ir kolegos jau minėjau, ir 18 metų JAV poziciją, ir dokumentus prie trečiosios notos, ir 23 metų Klaipėdos sukilimo galimybių. Tačiau aš norėčiau atkreipti dėmesį į tai, už ką turėtų prisimti atsakomybę visi tie, kurie nenorėjo istorinių teisingumo ir laikėsi pasyvios arba, sakysim, pasyviai nusikalstamos pozicijos. 44 metais Raudonajai armijai puolant Klaipėdos buvusį į kraštą, kariuomenė ir kariams buvo duotas instruktažas, kad jie puola vokiečių jungą nešusią lietuvių gyvenamosios teritorijos dalį. Ir kad po karo šitas kraštas atiteks sovietiniai Lietuvai. Taigi su gyventojais jūs turėtumėt elgtis pakankamai padoriai, kadangi tai yra mūsų sovietinės Lietuvos teritorija. Visiškai kitokia situacija laukia tų, kurie buvo napus Nemuno. Jeigu skaitė šias knygas, istorijas straipsnius tikriausiai žinot, ir jos Ehrenbergo išplatintą pranešimą,
kviečiantį elgtis su Vietos gyventojais priešingai, juos palaužti dvasiškai, sužlugdyti vokišką žvėrį, vokiško žvėrių irštuoje. Jeigu tuo metu kraštas būtų buvęs, kaip Klaipėdos kraštas, bent dalelė Lietuvos teritorijoje, jeigu mūsų sovietiniai vadai Maskvai ir kitoms šalims būtų nepabijoję pasakyti, kam tas kraštas galėtų atitekti ir kokios tautybės, kokios kilmės gyventojų ten gyvena, gal keli šimtai tūkstančių gyventojų, kurie ten žuvo, būtų išsaugojo gyvybę. Tai yra kaina, kurią sumokėjome už tą buką pasyvumą ir neteisingą sprendimą. Dar norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad ne tik tai 46 metai lėmė šito krašto tolesnį ateitį, remiantis į tautos tarybos sprendimus. Netgi ir norėčiau pabrėžti visgi vieną mitą apie Sniečkaus dalyvavimą šitame procese. Dauguma istorikų teigia, kad Sniečkui šitas kraštas buvo siūlytas ir jūs jau neįmė. Tačiau kiti istorikai kalba truputėlį kitaip, kad kraštas iki 65 metų tiek Lietuvos SSR žinioje, tiek įkurtoje Lietuvos ūkio tarybos struktūros sudėtyje buvo valdomas iš Vilniaus. Koks gimėtas, kad Sniečkus jau neįmė. Ir tik po to, kai 65 metais buvo atsisakyta Sovietų Sąjungoje, tame tarpe ir Lietuvoje, ūkio tarybų, tik tada Karaliaučiaus krašto ūkiniai ekonominiai klausimai buvo perduoti Karaliaučiaus administracijai valdyti, visi išskyrus aplinkosaugą. Tikriausiai žinote, kad to krašto aplinkosaugos departamentas buvo Sovietų Lietuvos aplinkos ministerijos padalinys iki pat 90-ųjų metų. Galbūt yra tam tikra naujiena, galbūt tam tikra paslaptis, tačiau taip pat rasti dokumentai, kad ir po 56 metų sovietinė Lietuva bandė daryti žygius, prisidengdama ekologinėmis temomis, siekdama Tilžė, Ragainė, Gastos, Lazdynus ir praktiškai Kuršių nerijos apatinėje dalį priskirti prie Lietuvos LTSR, tam, kad būtų galima ekonomiškai patogiau ją valdyti ir įtakoti. Taigi, netgi komunistinė Lietuva elgėsi tarsi savarankišką valstybę, siekdama valstybinės svarbos ir skirdama pakankamai dėmesio šitam klausimui. Nepriklausoma atkurta Lietuva, kaip skelbėsi, 30 metų niekaip nesugebame įveikti šito barjerų. Norint tame krašte kurti lietuviškas mokyklas ar labiau rūpinti savo lietuviškų kultūros paveldo, net ir dabar išgirstame klausimų, ką mes ten norime veikti vokiškam krašte arba kaip kada paneikiname, sako Rusynė. Taigi Tilžės aktų deklaracija ir yra tam, kad įvardytume, kas ten buvo, kas gyveno ir kodėl ten turime būti, dirbti ir stengtis, gerbiant tų žmonių atminimą, kurie ten dirbo, ir gerbiant tų žmonių atminimą, kurie sudėjo aukas šito mūsų tautos gėrių kūrimui. Nesiplėsdamas visų kitų detalių, aš tiesiog pranešimo toliau neskaitysiu. Tikiuosi, kad bus galima jį perskaityti ir Donelaičių žemėje, mūsų svetainėje donelaitis.info. Naudodamasis progą, taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad Kristijono Donelaičių draugija 1921 metais buvo įkurta taip pat Klaipėdoje. Ir būtent 92 metais Vilniuje mes ją tik atkūrėme. Taigi, skaitykite šitą žurnalą, tai yra vienintelis leidinys, kuris pasiekė tą kraštą, kuris rašo apie tą kraštą. Deja, yra tokios struktūros, kurios mum nei šiepus, nei anapus Nemuno neleidžia dirbti. Jūs puikiai žinote, kiek yra galimybių. Bet aš manau, kad jeigu buvo drąsių žmonių prieš 100 metų, drąsių žmonių turi būti kiekviename šimtmetyje. Aš manau, kad mes tikrai galime belstis ir tą beldimą tikrai išgirs. Dar kartą dėkoju visiems, kad atėjote. Vakaras dar nesibaigė, dar mes turėsime keletą tokių malonių smulkmenų, o vėliau pabendravimą prie kavos puodelio. Ačiū. Optimistiškai nuteikia, ne, Gintaro mintis? Taip, turim ką veikti dar. Nepasiduokim. Na, o negalėjau išleisti, kankleliai tikrai jau norėjo pabėgti ten iš užkulisių, bet
Na, nors porą dainų iš Liudvigo Gedimino Rėzos rinkinio, na, tikrai turim šiandien išgirsti. Taigi, klausysimės Vaikilau kilau ir anksti rytą kėliau. Vis apie rytą. Klausyt ir kalba gimtoji, tau tik vienas syk.
Vėliavos ir ginklai, metraščiai visi.